Šiaip sudėtinga situacija. Aš nuo širdžiai nesuprantu šito bičiuko. Jūs matot kažkokius įtartinus motyvus? Tikiuosi, sakau, jūs irgi turit kažką pavalgyti. Aš valgau šilaugės, uogytės. Tiesiog, jeigu tai priju, nes čia tiesiog viena uogelė manęs nepasotins. Reikia, sakau, pusę gal pakelio suvalgyti. Biškį užkas taip normaliai. Sako, kaip neįdomu spinboto žiūrėti. O žiūrėkit, vingmeną gavom. Žiūrim. Įdomesnis toks Overwatch'as. Kol kas nesuprantu, ar čia cheateris, hebra. Dabar va situacija 2 prieš 1. Nelaukiu tos loterijos. Tai vis dar viena narys yra nemokama. O kas čia vyksta, hebra, su šitu game'u? Čia vis dar tas 2 prieš 1 klačias. Jis man atrodo laimėsi. Aš tai nematau čia cheatinį. Bet sakau, mes dabar tada pajudėsim PS5 žaidimuko. Tik tai reikia su šitu bičiu įsiaiškinti, hebra. Šiaip sudėtinga situacija. Aš nuo širdžiai nesuprantu šito bičiuko. Jūs matot kažkokius įtartinus motyvus, kažką? Aš tai nežinau, nelabai. Aš pavyzdžiui, negalėčiau jam dėti, kad aš 100% įsitikinęs, kad jis nečytina. Nes reikia žymėti, arba aš esu 100% įsitikinęs, arba aš dvejoju. Tai, pavyzdžiui, aš dabar dvejoju. Jeigu reiktų įdėti verdiktą, aš nuo širdžiai spaučiau, kad aš dvejoju. Steam'e draugų vieta. Mes kartu žaisim, jeigu darysim kažką, tai siūskitės, feisitą. Tie žmonės, kurie jas gavo nemokamai, jie yra visiškai lygus tiem, kurie jas pirkote. Tai va, žiūrėk, tik ką pažiūrėjau į bičą, kuris buvo dešiniai. Jis tik ką pažiūrėjau į jį. Va, dabar vėl pažiūrėjau, atsisuko. O dabar liktai jis bėga ten aisat, gal nes ten bomba yra, bet... Jis turi valhaką, man atrodo, va dabar kelios akimirkos. Kad visai kitaip žaidėsi. Du avaperio, o žiūrėk, kažkas taip nuslydo jam. Prabėgo. Bet ir priešininkas dabar aš galvoju, ar nepajungi šitas bičiukas kažkaip įdomiai. Sako, bus wallhackas. Nu, žiūrėk, irgi pažiūrėjo tiesiai į bičą. Kairiau. Galim gal net jį prasukt. Ai, tai pala, mes jam visko neduodom. Pas įėjimo gal ir nebuvo. Pas jį tik wallhackas buvo, aš jam manau tik tai ir duosiu. Sąžiningai. Reikėjo to, ble, tikėtis. Sako, čia valhakas, kebra? Jis man šiaip kažkoks baisiai pasimetęs, vis dairosi kažką. Bet jo, iš anksto skaupina, iš anksto prifairina. Mes žaidžiam prieš dažniausiai naujus akauntus, keistus akauntus. Žinot, kad jums nebus kasdienis pasivaikščiojimas. Negana to, kad aš jį pats gaunu kažkokių nesąmonių bėdų. Man atrodo, jisai valhakina, kebra. Nežinau kaip jums, bet man atrodo, jis volina. Man atrodo, jisai atsipalaidavęs, bybidėjęs, bet... Man atrodo, jisai taip gan durnai volina. Aš jam duosiu wallhacką. Aš daugiau jam nieko neduosiu tikriausiai, bet aš jam duosiu wallhacką. Eimo dalykų nemačiau, bet sakau, duosiu taip... Ok? Vat visionas wallhackas, bet visa kita čiau. Pažiūrim, kas čia per reikalas. 2-2 klasika. Spinbotas, aš jau galiu spėti dabar. Skautas bus. Iškart situacija. Šiaip spinbotas. Na, čia nespinbotas, čia gali šiaip būti trolis. Yra komanda, kuri tave taip suktis padaro. Jis gali ir nespinint, tiesiog prasisukt baziai. Čia griferis labiau. Arba jis atiduoda raundus dabar ir tada gali pradėti cheatint. Arba priešininkai gali būt, kad cheatina. Ir jis dėl to nežaidžia. Reikia muziką pagarsint. Ai ne, tiek, tik įjungiau muziką ir jis pradėjo žaist. Sorry. Ir iškart su klatšu. Grįžo ir iškart klatšas. O žiūrėkit.
Bonihopiukas. Laukia. Nieko nedaro. Keistai čia kažką pykina, čia sieną šaudo. Žiūrėkit, pradėjo galą žiūrėt. Panaifint ruošės, tipo. Iš kur jis žinojo apie galą? Na va, hebryte. Paskutinis raundas, viskas ką mes turim. Praktiškai. Jis iš kažkur žinojo apie galą. Iš kur jis žinojo apie galą? Ir laukia panaifinimo. Nu, tipo, griffingą tai mes 100% jam duodam. Jisai baziai sukiojasi. Bet gali būti situacija, kad jis ir galėjo baziai sukdamas įsakyti visą informaciją komandoje ir Valhakin. Bet aišku, jie pralaiminėjo tada. Tai jeigu jisai tai darė, tai nebuvo efektyvų. Bet dabar ant comeback'o jisai turėjo ir Bonihopo elementų. Gan neblogų tokių. Sako, galėjo girdėti. Man tai gali... Vat už visą suvelvų. Duoda tau raundus. Davė 6 raundus, kaip jisai sukasi respe, kai jis grįžo, mes 2 raundus gavom. Pažiūrėt. Ir aš turiu nuojautą, kad vat čiteriai taip daro. Jie atiduoda raundus, jie visiškai šūda malą ir tada comebackina ir sutriuškina ir viskas. Bet kokia neteisybė, jeigu toks savo ruošas papuola ir kaip man dabar vertinti jį? Aš tai spėčiau jisai galiausiai čitino, nes man toks vaizdas buvo lyg jisai adjustina čitus, kažką ten matė taip. Žiūrėjo keistai, sustojinėjo, FK pabūdavo, kažką taip ir reik reguliavo. Ir kažką reguliavo, tai vat. Gali būt, kad jisai grįžo dabar ir ištempi, nu nežinau. Aš dėja negaliu, man sąžinė neleidžia jam duot kažką, vertint. Aš jam duodu griffingą. Bet aš net nemanau, kad jis reportus gavo už AFK buvimą ar kažką ten labai taip efektyviai. Nes tas sukimosi elementas irgi tarp cheaterių yra dažna.